Naujas tiriamosios žurnalistikos prieš srovę sezonas netrukus. Prieš srovę aštru ir man patinka. Prieš srovę visada įdomu ir visada drąsu. O kas aštru ir drąsu man patinka? Prieš srovę žiūriu jau nuo vaikystės. Prieš srovę eterį 20 metų. Prieš srovę 20 metų eterį. Geras. 25 gimtadienį švenčiančios TV3 eteryje prieš srovę jau rugsėjį.